Labas, pagalvojau, apie ką man būtų įdomu karts nuo karto pažiūrėti video ir atėjo mintis duomenimis grįstos investavimo idėjos. Nes pats net žinodamas, kaip vertinti, lyginti kompanijų duomenis bei rezultatus, nenorėčiau skirti tam laiko. Žiūriu dar šiek tiek matos. Tai būna, kai išsioperuoji protinis dantis ir kitą dieną kramtai pizzą, turi nevalgyti ne tam, kad neskaudėtų, nes antrą dieną jau gali drąsiai kramtyti maistą sveika puse be skausmo, nevalgai kieto maisto 3 dienas tam, kad netintų veidas ir nekeistum spalvų. Plius turiu premium narystę ir prieigą prie vienos didžiausių pasaulyje investuotojų ir analitikų platformos ir bendruomenės, kur galima rasti bet kokios informacijos apie belekokią kompaniją ar fondą. Tai naują apžvalgą pradedame kiek pageltusiai ir patinusiai, taip bus įsimintiniau. Tai sugalvojau pasidalinti duomenimis pagrįstomis investavimo idėjomis, kuriomis pats naudojuosi ir seku. Ir čia pats pirmas toks video, tai nesidrovėk parašyti komentaro ar pageidavimo. Ir tokių pasidalinimų duomenimis pagrįstomis investavimo idėjomis bus 4 per mėnesį. Ir kartą per mėnesį pasidalinsiu ne tik naujomis investavimo idėjomis, bet ir rezultatais, kaip sekasi mano asmeniniam investavimo idėjų ir kitiems investiciniams portfeliams. Tai jeigu bus susidomėjimas, kurį tu gali pademonstruoti komentaruose ir ar paspaudus patinka mygtuko, su šiuo video ir patinusiu ir pageltusiu žandu pradėsiu 4 kart per mėnesį dalintis duomenimis pagrįstomis investavimo idėjomis, konkrečiomis pavienėmis kompanijų akcijomis ir biržose prekiavimų fondo ETF pavyzdžiais. Tai geriausiai vertinomis kompanijomis, kurių akcijas gali nusipirkti už $10 ir mažiau, kompanijomis, kurių kapitalizacija nesiekia $1 milijardo ir kurios turi didelį augimo potencialą, tai smulkios kapitalizacijos kompanijos, tuomet geriausiai vertinamomis ir didžiausią augimo potencialą turinčiamis technologijų kompanijomis ir kompanijomis, kurios turi potencialą, pavadinkim, šauti į viršų dėl vadinamo nenusisekusio short squeezo. Čia panašiai kaip buvo su GameStop ir AMC akcijomis, bet sakyčiau, nereikėtų tikėtis identiškų scenarijų. Jei neteko girdėti, kas yra short squeeze, tai prieš pristatinėjant kompanijas papasakosiu. Ir tiems, kas nemėgsta pavienių investicijų, bus investicinių fondų ETF. Tai didžiausią augimo potencialą turinčių kompanijų augimo growth fondų ETF pavyzdžiai. Tuomet ne visai fondai ir ši dalis labiausiai patiks mėgstantiems nekilnojamo turtą, tai dalinsiuosi geriausiai vertinamais ir dividendus išmokančiais nekilnojamo turto trustų rate pavyzdžiais, siekiantiems stabilumo, augimo geriausiai vertinamais value vertės ETF pavyzdžiais ir norintiems susikurti pasyvų pajamų šaltinį iš dividendų, geriausius duomenis turinčių ir didžiausius dividendus mokančių ETF pavyzdžiais. Na, o šiandien užbaigiant mėnesį dar papildomai pasidalinsiu, kaip sekasi mano keliems investiciniams portfeliams ir palyginsime jų rezultatus su pasaulio akcijų indeksų rezultatais. Tai spustelk patinka mygtuką ir žiūrėk video iki galo. Ir pradame nuo pavienių geriausiai vertinamų kompanijų akcijos, kurias gali įsigyti nuo $10. Pirma kompanija tai Mamos kūriniai ir kompanija pardavinėja jau pagamintą maistą, tai kaip ir pusfabrikačiai, kaip ir ne, tai pardavinėja savo produkciją tiesiogiai JAV prekybos centruose, tinklinėse parduotuvėse, taip pat ir perpardavinėtojams ir internetinė parduotuvė. Kompanija įsteigta 2010 metais. Kompanijos augimas ir kompanijos akcijų kainos augimas turi geriausią įvertinimą lyginant su kitomis to paties sektoriaus kompanijomis. Kompanijos pelningumas nepuikus kaip augimas, bet labai geras, o akcijų vertė vertinama vidutiniškai. Šio video filmavimo metu vieną akciją galima įsigyti už nepilnus $4.35. Antra kompanija yra Applied Optoelectronics, kuri gamina ir parduoda skaidulinės optikos įrangą visame pasaulyje. Kompanija įkurta 1997 metais ir internetinė svetainė turbūt nuo tada ir nebebuvo atnaujinta, bet Wall Street ir Quant matematinės analizės modelio vertinimai yra buy ir strong buy. Kompanija informacinių technologijų ir susisiekimo, tai ryšių priemonių sektorėje vertinama geriausiai, kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas puikiai, pačios kompanijos augimas, pelningumas ir kompanijos akcijų kaina vertinama vidutiniškai, nepaisant vidutinių vertinimų, lyginant su konkurentais, jie yra savo sferos lyderiai ir šio video filmavimo metu akciją galima įsigyti už $9.80. Ir trečioji kompanija yra sveikatos priežiūros kompanija BrainsWay, gaminanti įrangą, kuri nanoinvaziniais neurostimuliatoriais gydo, padeda gydyti skirtingo tipo depresijas, obsesinį kompulsinį sutrikimą, tai OCD. Čia tas, kur dažnai filmuose ir serialuose minimas, kai žmonėms viskas turi būti idealiai sutvarkyta ir pagal jų taisyklės, jeigu nieko nepainioju. Rūkymo priklausomybė, bipolarinį sutrikimą, posttraumatinį sindromą, tai čia
Įdėsiu gifą kažką tokio. Šizofreniją, Alzheimerį, autizmą, lėtinius skausmus, išsėtinę sklerozę, Parkinsono lygo, poinsultinius liekamuosius reiškinius ir kitas panašias ligas. Kompanija įkurta 2003 metais. Wall Street analitikų ir kvant matematinės analizės modelio vertinimais kompanijos akcijos yra strong buy. Bendrai pagal turimus duomenis kompanija sveikatos priežiūros sektorėje užima 7 vietą, o medicininės įrangos gamybos sferoje 2 vietą. Kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas puikiai, o pačios kompanijos augimas, pelningumas ir kompanijos akcijų kaina vertinama labai gerai ir šio video filmavimo metu kompanijos akcijas galima įsigyti po $4.42. Tai čia buvo vienos geriausiai vertinamų kompanijų, kurių akcijų kaina nesiekė $10, o dabar bus 3 fondai, per kuriuos gali investuoti iškart į 100 didesnį augimo potencialą turinčias bendrovės. Tai pirmas fondas yra Schwab US Large Cap Growth ETF, fondas perka 243 kompanijas, didžiąją dalimi investuoja į technologijų ir sveikatos priežiūros kompanijų akcijas, fondas sukurtas 2009 metais, valdo $19,5 milijardų klientų turto ir fondo turto valdymo mokestis yra tik 0,04% per metus, kas yra labai mažai, labai mažas. Mokestis, fondas turi labai gerą bendrą balą, tai B+, vertinant fondo techninius duomenis, per pastaruosius 10 metų lenkia S&P 500 indekso rezultatus 83,93% ir vieną fondo vienetą gali įsigyti už $75.40. Antras fondas yra iShares S&P 500 Growth ETF'as, tai kaip ir paprastas S&P 500, tik šitas iš 500 kompanijų atrenka didžiausią augimo potencialą turinčias kompanijos ir už investuotojų pinigus perka būtent tų kompanijų akcijos. Fondas įkurtas 2000 metais, valdo $34 milijardus klientų turto. Fondo valdymo mokestis yra kiek didesnis nei praeito, tai 0,18%. Fondas vertinamas labai gerai vertinant jo techninius duomenis. Per pastaruosius 10 metų lenkia S&P 500 indekso rezultatus 18,72% ir vieną fondo vieneto gali įsigyti už $70.91. Ir trečias fondas yra iShares Russell Top 200 Growth ETF'as. Fondas didžiąją dalimi investuoja į technologijų kompanijas ir į kompanijos, kurių augimas priklauso nuo pasaulio ekonominės būklės, tai priklausomai nuo ekonominio ciklo, ir į tokias pramonės šakas kaip automobilių, būsto, pramogų ir mažmeninės prekybos šakas. Fondas sukurtas 2009 metais, valdo $6,5 milijardus klientų turto. Fondo turto valdymo mokestis yra kiek didesnis nei praeito, tai 0,2%. Fondas turi labai gerą vertinimą vertinant jo techninius duomenis, tai B+, ir per pastaruosius 10 metų lenkia S&P 500 indekso rezultatus 115,64%, o vieną fondo vienetą gali įsigyti už $160 ir 26 centus. Tai čia yra tik maža dalytė investavimo idėjų, analizių rinkos naujienų, kurios yra prieinamas Seeking Alpha investuotojų platformoje, turint metinę prenumeratą. Tai jeigu nori gauti daugiau idėjų ir analizių, nei dalinuosi šiame video aprašyme įdėsiu nuorodą, su kuria galėsi išsibandyti Seeking Alpha Premium versiją visiškai nemokamai. O dabar pažiūrėkime, kaip pastarąjį mėnesį sekėsi mano turimoms investicijoms. Tai Alpha Pix portfelis tai dar specifiškiau atrinktos nei prieš tai minėtos Seeking Alpha duomenimis grįstos investavimo idėjos. Tai šių investicijų portfelis per pastarąjį mėnesį krito 4,95% vertė, bet vis tiek papildžiau jį nauja pozicija, nauja idėja, tai T-Mobile kompanijos akcijos. Kita rekomendacija buvo Alphabet, tai Google akcijos, bet jų nepirkau, nes turiu iš seniau. Toliau, didžiųjų investicinių bankų ir investicijų valdytojų rekomenduotas ir jau metus laiko formuojamas investicijų portfelis turi 3,14% nerealizuotą nuostolį, bet ne visas portfelis minuse. Šį mėnesį pardaviau sausio mėnesį pirktą Hudson Technologies, realizuojant 20% pelną, ir metų pradžioje pradėtas formuoti dividendinis akcijų portfelis, taipogi pakrito 3,14% vertėje, nors nuo metų pradžios vis dar yra 2,66% pliuse ir yra išmokėjęs $718 dividendais.
Na ir dabar palyginsim, ar šiems portfeliams sekasi geriau nei rinkų indeksams ar prašiau. Tik prieš tai priminimas, kad jeigu investuoji ir planuoji pradėti investuoti, vis dar gali gauti iki $700 vertės akcijų dovanų užsiregistravus Freedom24 investavimo platformoje, bet tik užsiregistravus su specialia nuoroda, kurią rasi prie šio video, ir papildomai pirmą mėnesį nemokėsi jokių mokesčių, o po to investuoti galėsi mokant vienus mažiausius mokesčius Europoje. Tai naudokis progą, pakol akcija galioja, ir žiūrim, kaip sekėsi rinkų indeksams pastarąjį mėnesį. Tai Kinijos akcijų rinka pakilo 0,55%, šiaip truputėlį keista, žinant, kas ten vyksta su nekilnojamo turto sektoriu ir žmonių populiacijų skaičių iš žmonių populiacijos duomenų išryškėjimų, nes pasirodo, ten yra šiek tiek mažiau, negu jie galvoja, kad turi jaunimo. Tuomet Europos akcijų rinka krito 1,54%, Anglijos akcijų rinka pakilo 4,07% ir JAF akcijų rinka krito 1,94%. Tai pastarąjį mėnesį pavienių kompanijų portfeliams sekėsi prasčiau nei visiems minimiems indeksams. Man atrodo, čia toks pirmas mėnuo nuo 2022 metų vasaros, bet būna ir taip. Dėl to, jeigu esi silpnesnių nervų, tikėtina labiau rinksiesi paprastą periodinį investavimą į plačią rinką atspindinčius fondus, ETF'us, pavyzdžiui, visą pasaulio akcijų rinką atspindinti pasaulio akcijų indeksą arba tą patį Amerikos rinką atspindinti S&P 500 indeksą. Nepamiršk pasiimti iki $700 akcijos dovanų užsiregistravus Freedom24 taupimo ir investavimo platformoje, o jeigu nori pažiūrėti daugiau duomenimis grįstų investavimo idėjų ir analizių, prie šio video taip pat rasi specialią nuorodą, su kuria galėsi išsibandyti Seeking Alpha Premium versiją visiškai nemokamai. Jeigu duomenimis grįstos investavimo idėjos sudomino, duok žinoti komentaruose ir paspaudus patinka mygtuko, ir tuomet paspausk subscribe mygtuką, o sek šį kanalą, nes tik tuomet būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį. O šiam kartui tiek, sėkmingų investicijų ir pasimatome kaip visą šeštadieniais ir trečiadieniais.